Sveiki, gerbiami patronai ir kontribai ir visi tie, kurie galbūt mato nebūdami tokiais. Šiandien mano svečiuose yra Povilas Stankūnas. Labas, Povilai. Sveikas, Arija. Kai mes tave pristatom, aš manyčiau, kad reiktų tave pristatyti kaip drono operatorius kablelis, entuziastas kablelis, dronų panaudojimo veteranas kablelis, operatorius kablelis, kameramanas ir taip toliau. Čia būtų labai ilgas aprašymas, nes paprasčiausiai esu testuotojas, esu tam tikrą prasme kūrėjas, esu tam tikrą prasme entuziastas, esu tam tikrą prasme, nu gerai, ne tam tikrą prasme, lektorius, nes, kaip pavyzdys, šiandien pirmoji dienos dalis prasivesta paskaita. Taip. Vakar magistram, šiandien bakalauram. Ok. Ir ką tu ten pasakai, kaip granatas meitė ten turi supozicijų? Panašiai. Aš įvesiu į kontekstą dar, mes su Povilu kažkiek pažįstami, bet jūs jo turbūt nesat matę, jis nėra viešas žmogus. Jis yra tas, kuris buvęs karštuose taškuose, jis yra tas, kuris valdo dronus užmerktom akim turbūt, jis yra tas, kuris gal net ir yra numetęs sprogmenų ant rusų, bet jis apie tą pats ne, pakalbės. Pats, bet sėdėjau šalia. Žodžiu, jis tas, kuris yra ir parako uostas. Taip. Kiek tu bendrai paėmus buvęs tenai? Esu apturėjęs 10 kelionių, nu kaip pavyzdys. 10 misijų vadinkime, ne? Tarkim. Jo. Kaip pavyzdys, pavyzdžiui, su draugė praeitais metais turėjom planuos vestuvės. Tai visą tai nusikėlė visais metais į priekį, nes praktiškai visi metai laiko ir gavosi tas toks maždaug kelionės. Ir tos kelionės maždaug gavosi tokios, kad dirbi. Aš tada irgi dar vedžiau paskaitas, trečianis, ketvirtanis, tai ketvirtanį prasivedi paskaitas, išvažiuoja, per naktį pravažiuoja, tada atvažiuoja į Lucką pareičiais plus minus. Luckas, atsiprašau, šiaurės rytai. Jo. Yra Lvivas ir yra Lucka, šiek tiek arčiau. Tai ten gaunasi apie, nu, realiai 8-12 valandų, kas minus priklausoma, nuo kiek tu striksi pas Lenkus. Okay. Nes ten ant sienos ten būna niuansų. Okay. Gerai, tai kokiu būdu tu ten atsidūrėjai, ką, tai papasakok iš eilės viską, kodėl tenai, kaip tu dronus prieš tai valdės, galėtum surinkti droną iš AliExpress'o atsistų detalių, pirmin. Tikrai taip galėčiau ir, vat, pavyzdžiui, iš esmės viskas prasidėjo nuo to skambučio iš tokio Gintauto Maurico, ten Lukšų vyrai, gal ką žinosit, taip, taip. Ir jisai maždaug, žiūrėk, važiuosiu ten, jis jau man prieš tai buvo kažką minėjęs iš tos pusės, tai po kelionės, instruktoriavimas ir panašiai. Tai kai gavau skambutį, maždaug tuo metu guliu su drauge ir maždaug, Gintautas, jau numanau, apie ką bus kalba, tai tiesiog iš karto į kitą kambarį, užsidaryt duris, taip, klausau. Važiuosim, darysim ir tas važiavimas darimas, tai konkrečiai Lvivas, Luckas, instruktoriausim. Mes konkrečiai dirbsim su apmokymu, kaip ginklus valdyti, kaip reaguoti į kontaktą, kaip... Kontaktą turime į kovinį susidūrimą, reikia taip, tą terminiją priminti. Taip, taip, kontaktinis susidūrimas, pirmoji pagalba, žodžiu, visi tie baziniai kariniai dalykai, kuriuos, at, pavyzdžiui, reiktų apmokinti, ar tai savanori, ar tai naujok, ar panašiai. Tu nori pasakyti, kad tu mokai ukrainiečius visų šitų išvartintų dalykų? Ne. Aš okay. Ne. Čia Lukšos vyrai tai darė. Taip. Okay. Mano dalykai buvo konkrečiai dronai. Aha. Tai dronai nuo pačios pradžios, kas tai per prietaisas ir kaip jisai veikia, kad maždaug žmogus vat, suprastų, kad maždaug kas tai yra per prietaisas, kaip jisai veikia, kaip jį naudoti, kaip jį sėkmingai naudoti, nes, vat, pavyzdžiui, jeigu ne taip naudosi, tai tiesiog tu naudosi, bet nesėkmingai. Tai elementariausias pavyzdys, kažko tai, tarkim, meilės numetimas į tam tikrą apkasą ar panašiai. Arba, ką tu vadini meilės? Meilė gali būti įvairiai daugas. Sprogmuoti turiu menį. Taip. Įvairaus pobūdžio. Gerai, taip, tas. Taip. O kodėl meilė? Čia žargonas jūsų? Iš esmės, vat, pavyzdžiui, kaip pavyzdys. Tam tikru metu, realiai visų šito metų bėgi, net ir dabar yra, vat, pavyzdžiui, galbūt gaminama visi tie numetimo mechanizmai Lietuvoje. Ir, vat, pavyzdžiui, jeigu tu sakytum, kad tu gamini vat, tokį mechanizmą vat, tokiems dalykams, kokiams naudosi, tai nebūtų legalu. Bet jeigu tu tai traktuoji kaip galbūt mechanizmas mėtyti pašarui žuvims. Arba ledus Kėdainiuose. Taip. Tada tai jau yra legalu. Be abejo. Taip, kaip tai gali būti nelegalu tada. Ja. Tai va tokios dalykos, va, pavyzdžiui, apmokymas ne tik, va, kas yra dronas, kaip jį naudotis, bet, va, pavyzdžiui, kaip pridėti papildomus prietaisus prie jo, kaip juos integruoti, kaip atlikti kažkokį tai. Pradėkim nuo žvalgybos.
už 4 km yra kažkoks tai objektas, tavo tikslas tenais nuvykti. Pradžiai, ar tu siūsi žmogų ten apžiūrėti? Aš noriu patikslinti, už 4 km reiškia kažkur už 2 km fronto liniją, kažkas tokio. Ne? Tarkim, gerai. Tarkim kaip pavyzdys. Tu esi, pavyzdžiui, tam tikro vietoje, kaip paimkim kaip elementariausią pavyzdį. Tau reikėtų nukeliauti iš 4 km kažkokį tai objektą ir ką, tu galėtum siūsti žmogų, žvalgyti, kad jis po to grįžtų, praneštų ir tu tada su visa komanda. Arba negrįžtų. Arba negrįžtų. O kas jeigu nuskrenda dronas ir, vat, pavyzdžiui, mato ir sako, ir, vat, pavyzdžiui, okei, matai, kad ten yra saugu judėti, pasiunti komandą, matai, kad ten kažkas pasikeičia, iš karto stabdai komandą ir į tai reaguoji. Tai pirmas dalykas. Antras dalykas po to, kas jeigu šaudai artileriją. Šaudai artileriją ir nežinai, kiek arti pataikysi, kažkokia vis tiek bus paklaida. Koregamas. Taip. Pasikeli droną, nuskrendi tam tikrą vietą, prie mano akių buvo šaudoma artilerija. Pirmas šūvis ten per 20 metrų tiek, antras šūvis per, nu, kaip pavyzdys, paimkim va šitą stiklinę. Šaudė mūsiškiai, taip? Taip. Mm. 20 metrų vieną šoną, 20 metrų antrą šoną, trečias šūvis tiesiai į dešimtuką. Mm-hmm. Po to, va, nesu tikras, ar įdėjau įrašą, bet man tikrai, jeigu neįdėjau, atsiūsiu. Mm-hmm. Ai, nes ne, įdėjau. Aš šitoje turiu pasakyti, kad mes iliustruosim šitą laidą, reikėjo gal pradžioj pasakyti. Taip. Gerai, jis turi povėlas daug medžiagos, taip. Tai. Dešimtuką ir tada rusiukais įstoja, ten kaip žiūrkės bėga. Mhm. Tai vienas ir pavyzdžių. Kitas pavyzdys, trečias būtų konkrečiai vat, mėtymas. Mėtymas tam tikrų meilės prietaisų, prietaisai, kurie neša meilę. Mhm. Gal švelniausias vat, toks vat, terminas bus. Nes paprasčiausiai, kaip pavyzdys, tarkim, kai kažkas iš šeimos ar panašiai užmato mane, kalbant apie tokius dalykus, tai tada, povilai negažu, na, tai bandau, kiek įmanoma, eiti link kompromiso. Tai dėl to, at, pavyzdžiui, mokė... Kompromiso tau ką priekaištauja, kad čia mirti nešantis dalykai ir tu tame esi... Taip. Bet taip. Taigi mes kovojam teisingą karą, tu esi teisingai pusėje. Taip, bet dažniausiai iš šeimos va, tas būna palaikymas, kad žiūrėk, ne, tu ne karys, tu, ne, na, na, tu nesi, va, tu ten nepriklausai. Bet kai tu suvoki, kokį tu bagažą žinių turi ir kaip tu jį gali integruoti ir kaip, va, pavyzdžiui, veiksmas A gali būti su tuo žinių bagažo integravimu atliekamas daug kartų greičiau, efektyviau ir geriau. Tai ar aš tikrai ten nepriklausau? Tu priklausai tenai, be abejo. Tai va, dėl to ir buvo taip maždaug kelionė, susiorganizavimas maždaug viso to finansų ir panašiai. Iš pradžių tai mane grinai važiuodavau su lukšų vyrais. Tai va, pavyzdžiui, pasimdavau kažkokią tai mašiną, kurią, va, pavyzdžiui, ar tai nupirkdavau, ar tai gaudom, ten, žinom, mūsų tikslas ją nuvežti. Sėdam, nuvežam. Čia iš Lietuvos mūsų taip, taip, labdara. Taip, taip. Taip. Nuvežam, ar tai tą mašiną kariams, ar tai tą mašiną medikams, ar tai tą mašiną kažkam, vat, kas kovoja. Tai vat, važiuodavai, apsistodavai kažkur, pamenu, būdavom vat, pirmoji berods kelionė, apsistojam pas savanorius bute. Mhm. Ir iš, tos kelio, iš to apsistojimo, vat, realiai mes ten maždaug pramokindavom, grįždavom vakarį į tą butą, savanoriai mums ten visokio blyną padarydavo, ten varškiečių ir taip toliau. Tikrai labai faina. Mhm. Pamenu vieną labiausiai įstrigusi naktis. Berods pati pirmoji. Gal net ir antroji. Mhm. Miegam vidurį nakties, kambarį penkiese, du ant sofos, du ar trys ant žemės ir maždaug vidurį nakties kažkas sukoja barkštelėjo į tą sofą ir taip viskas sutapo, kad tuo vos ne, nežinau, ar čia sekundžių bėgi, bet prasidėjo sirena. Visi taip išmiegojimo. Mhm. Per milisekundę vyrai nuo gilaus miego iš karto jau tipo jau nuskanuoji kambarį ten per milisekundės, kad griebi, bėgi, darai, patai va. Tada maždaug vis tylim. Ai, tik sirena. Jokas sprogimo. Gerai, toliau miego. Gerai, tai tu atvažiavai į Lucką su lukšų vyrais, jūs, aš noriu tiesiog išdėsyti taip. Tvarką, jūs ten kažkokią stovyklą, kažkokią kursą į klinikos ir... Iš esmės pradėjom komunikuoti su Lucko batalionu ir paprasčiausiai
jie pasisakė labai geranoriškai, kad super, norit, turit žinių, ok, mes parūpinsim žmonių, kurie vis tiek, vat, pavyzdžiui, ar tai galbūt nauji, ar tai savanori, ar tai tarkim ten kažką tai moka, bet prisiminti reikia, ar taip toliau, ar atnaujinti žinių bagažą, tą tokį maždaug atkeliauja, apmokom, dirbom, kiek turim laiko, tas darbas, kiek turim laiko, tai labai įvairiai, nes, vat, pavyzdžiui, tarkim, tu niekada nežinai, kiek žmonių pasirodys rytoj, nes tau gali būti taip skambutis, bent jau kažkam iš tų žmonių, ir kad žiek, tu turi varyti ten ir ten, ir jau jisai netvarys rytoj. Ir taip gali būti ne su vienu, ne su dviem, ne su trim, gali būti su 10, gali būti su 20, gali būti su įvairių kiekio. Tai suorganizuodavo žmonės, savanorius, mes juos su jais dirbdavom. Aš asmeniškai konkrečiai paruošdavau žmonės, va, tam pasikartosiu, darbą su dronu, žvalgyba, pritaikymas, kažkokiu tai pridėjimas, kažkokiu tai prietaisų, tada teisingas, va, pavyzdžiui, mėtymas, nes vis tiek, tarkim, atskrendi, mes tu turi dar vis tiek įsivertinti vėją, turi įsivertinti jo stiprumą, įsivertinti kryptį, va, kur tu nori iš aukščio ir taip toliau. Tai vat, visi tokie žaidimai būdavo ir vat, linksmiausia, vat, ką mes darydavom, mėtydavom konkorėžius. Ir mėtydavom konkorėžius visur, į visokiausias vietas. Bet tai labai lengvas daiktas, labai priklausantis nuo vėjo mažiausia. Taip, tai vat, paprasčiausiai ir puiki imitacija. Nes pirmas dalykas, vat, pavyzdžiui, ką mes vat, darydavom, tai okay, mėtydavom ten, kur kiti treniruojasi, tarkim, išėjimą iš pastato, arba, pavyzdžiui, ten ant žemės, ten aukštyn žemyn, ten ant žemės gultas, stot ir taip toliau, pirmyn eit. Nuskrendam pas to žmonės ir maždaug išmetam šalia jų. Jie nežino nieko? Jie ten nežino, bet va, toks yra tikslas. Numesti šalia jų, kad jie maždaug į tai reaguotų kaip į realų sprogmenį. Kad maždaug šalia tavęs nukrito, kaip tu reaguosi. Tu turėsi ten sekundę, dvi. Kas čia jiems testas yra? Taip. Supratau, taip, taip. Tai mokindavau realiai ne tik va, tuos būsimus dronistus, bet iš esmės realiai ir tuos žmonės... Potencialias kurie... drono aukas. Taip. Tai iš pradžių būdavo taip, kad ateina, ten pamenu, kažką man galvos pataikiau, tam prasme, supratėjosi pykiasi ir tam prasme, kai eina žmonės vienas prie kitą, tai tu matai, kaip vis tipo jau iš akių jis tau ten norėtų boštelt, bet jis žino, kad negalima. Tada prieina ir tipo gražina, supykęs, tada tipo, aš sakau, you're dead. Tos tai pasimeta, kaip suprast. Imagine if this is not a drill. Imagine if it's like a real life scenario. Tos taip pasimeta ir iš to tipo pykčio visai priešingai toks maždaug susimasto, kad įsivaizduo tą scenarių, kad jeigu jis ten būtų, va, tai va, savo viskas jo nėra. O būdu tokie, kurie su PTSD ką tik grįžė iš linijos ir prie jų geriau iš jūs neprieit? Turėjau tokį vieną vyruką, labai jaunas. Bent jau jam tas PTSD, nežinau, Nu, PTSD, aš čia per taip, sunkiai taip. Pasakiau. Aš turėjau to meto taktinis, lokalus, trumpai trunkantis. Pas jį buvo tiesiog, kad rankos drebo. Taip, taip. Žmogus šokė tiesiog, jo, čia ne PTSD. Ir tiesiog taip jau jam yra. Jis ten būna, kad ten maždaug raminamas geria, ten ir taip toliau, bet tuo metu aš labai, vat, pavyzdžiui, žmonėm prominau, kad žiūrėkas, su dronu galima skraidinti, ne tik žvalgybą daryti, skraidinti, mėtyti tam tikrus vat, granatas ar taip toliau, bet galima ir amuniciją, maistą, tam tikrus daiktus nuskraidinti. Visi žiūrėjo į tai skeptiškai ir ne, čia nesąmonė, čia ką čia, nusikalbė ir taip toliau, čia dronas, čia porą kilogramų. Ir sėdim ir, vat, pavyzdžiui, aš iš jo klausiu, vat, kaip ten jam vat, darbas, nes jis vat, grįžo, ten savaitę dviem va, tiesiog reabilitacijai, o jis teoriškai reabilitacijai, o praktiškai gaunasi, kad jis tiesiog tvarė bazę ir ten po apmokymus žiūri, ką išmok naujo, kas praverstų. Ir šnekuosi su juo, kad maždaug va, turi va, čia tokį Inspire, va, tokį ir tokį droną, jis ten kelia apie porą kilogramų, ir va, tai va, aš ten fronte skraidinavau ir mėtydavau hebrai maisto davinius, baterijas racijoms, apkabas ten ir toliau. Nes paprasčiausiai nuo to taško A iki to taško B prieit ar privažiuoti neįdavo, nes ten pastoviai artilerija kala. Ten pasikelia droną, pasižiūri laukus, vien taškiukai. Vien taškiukai. Varnelės sprogimo. Jo. Tai... Varnelės, mažybinį pasakiau.
kad lavoniukai. Turiu nuotrauką, kur tai puikiai matosi. Aha. Tai bus ten labai, labai aiški iliustracija. Tai paprasčiausiai, kad, tarkim, logiškai žiūrint į karą, tu, vat, pavyzdžiui, tarkim, turi artileriją, tu nori ją mėti tam tikrus vietas. Aha. Kai tu esi fronte ir tu pasižiūrai, vat, pavyzdžiui, ten tiesiog pasikeli, ten 100 metrų pasižiūrai, tarkim, miestelis, laukai, pasižiūri tuos laukus ir tie laukai ten, ne tai, kad šiaip ten vienas kitas, bet ten išvaryta ten belia kiek tų sprogimų. Kodėl? Į ką jūs taikėtės? Na tai čia jie iš mikroskopo vinį įmušinėja. Iš brangių mikroskopų vinį bandojimai. To. Gerai, tai dabar eikim. Tu turėsi kažkokių konkrečių papasakojimų apie tos video, kuriuos tu parašy, kuriuos mes po to sumontuosim kartu. Gerai. Tai dabar tu man sakai keletą klausimų. Pirmas filosofinis. Kodėl dronai tik dabar žmonija pradėjo suprasti, koks tai yra efektingas ginklas, efektyvus. Dronai, jiegi seniai yra. Taip. Aš dar 2004 metais gal nusipirkau radio valdomą lėktuvą, mane toks instruktorius dar apmokė ir aš visai net jį pakeldavau į orą ir dar sugrįždavau. Sraigtas parniukai tokie, kambariniai, aš su savo sunumkais augo, reiškia, mes žaisdom. Kodėl tik dabar žmonija pradėjo pagaliau naudo dronus tokia pimtim? Nes paprasčiausiai, nuo tavo minėtų metų, taip jie visi buvo, tiesiog, kad su jais užsimti, reikėjo labai nemažo žinių ir patirties bagažo. Realiai tu tiesiog turėdavai išmokti, nes tuo metu nebuvo to, kad maždaug kaip dabar yra didžiajus, kad pasikeli, dronas ten nieko, pultą pasidedi, dronas gražiai savo stovi, lyg niekur nieko. Taip, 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 Giro yra mikroschema tiesiog tenai. Taip, taip. Ir paprasčiausiai su laiku tai vis, kaip čia pasakęs, tobulėjo taip. Ir ėjo tos teigiamos pusės, kad tas dronas būtų kuo lengviau valdomas. Ir vada ėjo tas maždaug didžiajus, kad padarė, kad viskas labai super duper lengva. Taip. Ir viskas prasidėjo nuo to, kad vat, lengva, įperkama, praktiškai susipirkai, telefoną užsidėjai, pasijungiai, įsinstaliavai aplikaciją, savo naudoji. Ir dar turbūt labai svarbus aspektas yra veiksnys baterijų efektyvumas. Taip, ne? Taip. Kad skraido ten iki pusvalandžio, wow. Ir 2 kg gali nešti. Taip. Mavikas kirkos, ne? Ne, mavikai poros kilogramų ne, mavikai labiau ten 500-600, priklausomai ten kuris modelis. Granata, limonkė, kiek drąsiai. Yra? Pusę kilogramų, ne? Ne, daugiau gal? Apie. Pusę. Okay. Tik vat, pavyzdžiui, tos limonkės, kur yra ten tos skeveldrinės. Fragai, jo. Jo, jas dažniausiai naudoja, bent jau jas mėtant, mažai kur mačiau. Pagrindė arba ten tokios kitokios, amerikietiškos, jeigu neklystu, arba tiesiog tie standartiniai vogai. Persidaro ir tiesiog naudoja. Prideda dar šitą galūnę kaip stabilizatorių ir naudoja. Ką reiškia? Ai, plunksnelės kažkokias. Ne plunksnelės, ten tu su... Tu turi stabilizatorių aero. Taip, kad jisai, kad nekristų taip, vėlia kaip. Nes jis nepritaikytas. Taip, taip. Tai paprasčiausiai pasidaro 3D printas. 3D printas kaip tiesiog būdas vat, išgauti tą detalę, užsidedi ir jinai, kai, vat, pavyzdžiui, tarkim, kai skrendi prie drono, tu nori jį prisidėti kuo arčiau jo, kad jis ten nemakaluotų, nesimosikuotų ir taip toliau. Kuo arčiau pasidarai išmetimo mechanizmą, atskrendi kamerą žemyn, nusitaikai, išmeti ir jis krisdamas stabilizuojasi, krenta ir tada nukrenta taip, kaip jis turi kristi ir tada tokį vat, dalyką. Tie kadrai, kur labai taikliai metamas sprogmuo, pavyzdžiui, į liuką. Kiek vienas toks yra sėkmingas pataikymas iš 1000? Priklauso nuo piloto. Ar teisingai pastaruoju metu dronai yra įžulesni ir arčiau priskrenda, greičiausia dėl to, kad sprogmuo yra granatinis uždelsto ir pabėga, aš teisingai sakau. Matai, vienas dalykas taip, kitas dalykas dabar yra tas maždaug, kai aš mokindavau mėtydamas taip vat, prie žmonių ten tos konkorėžios, stengiausi jiems įdėti į galvą tą, kad vat, jeigu tu išgirsti būzgimą, ieškok kas tai. Identifikuok, sek vieną akim bent jau ir stebė, kur jisai skrenda. O drugis ir skrenda virš tavęs ir kažką paleis. Tai tu turi būti pasiruošęs tam. Tu turi pasiruošęs būti tam jau iki kol vat, jis
iki tavęs daskridęs jau mes, tu turi jau identifikuoti, kad jis vo, atskrenda šitą pusę. Tu turi žinot, plius minus, jeigu yra įmanoma, gebėt pažiūrėti nu, nuo to viso vaizdo, jeigu ten, kad tarkim, koks 100 metrų skrenda ar panašiai, ar tai yra didelis, ar tai yra mažas, jeigu tai mažas... Tai mažas žvalgybinis didelis kažką taip, neša. Na? Taip, taip. Ar tai yra skraidoma naktį, ar tai skraidoma dieną, jeigu naktį tai skris su termiku, kaip tada sėkmingai pasislėpti nuo termiko. Termovizorius pirminiai. Taip. Su termovizorium. O kuris sėkmingai pasislėpti, tai kažkokia audekla, kuris neperduoda šilumos, taip? Dabar su tais audeklais tai yra toks viški komplikuotas dalykas, nes vieni padeda, kiti nepadeda. Tu turi realiai ar tai už rasti tam tikrą vietą, kur tu galėtum pasislėpti, užsidengti. Vasarą tai daryti labai nesunku, nes paprasčiausiai lapai tave gali uždengti. Žiemą tai yra sudėtingiau, nes paprasčiausiai lapų nėra, plus yra, jeigu dar sniegas. Plus taip, kontrastas didesnis, šalta karšta. Taip. Tai dar plus dar, tarkim, tam tikromis sąlygomis, tu praeini per sniegą, lieka pėdsakai kokiam pusdienį. Jie dar... Taip. Jie dar... Ai, tu turi tiesiog vizualus. Taip. Nes aš pagalvojau, gal terminiai. Ne, ir terminiai. Ir terminiai net. Na, prie tam tikrų aplinkybių. Ta prasme, termovizorius mato, kad ten truputį šilčiau. Taip. Nu, tik kaip tai pavyzdys, įsivaizduok, sniegas prisninga, taip. Turim tokį lygį. Taip. Ir tu vat įspaudi, taip. Ir pavyzdžiui, vėjas pučia. Šičiais jau nepučia. Okay. Čia yra šiek tiek taip, šilčiau negu čia. Ir tas ir tu matai patarną pėdsą, kur tu matai, kad pėdsakai. Taip, okay. Taip, taip. Ir tu, vat, pavyzdžiui, net naktį vat, pagal tai gali pamatyti, kad o, čia praeita, vadinasi, kažkas praėjo. Galbūt čia daugiau tų pėdsakų, vadinasi, galbūt čia yra kaip maršrutas kažkoks. Taip, taip, taip. Ir va tokias visokios dalykos tu gali žiūrėti, stebėti ir taip toliau. Ir va iš to atsirado visą to tokią maždaug ir patys rusai mokosi ir taip toliau. Ir, pavyzdžiui, jeigu tu dabar jau išgirdęs droną, ką tu darai, tu slepiesi. Mhm. Tai dėl to ir atsiranda tas vat, maždaug, kad gali priskis arčiau, nes paprasčiausiai visi slepiasi ir nenori būti pamatyti. Berods galbūt turėsiu įdėjęs vieną failą, kai maždaug vyrukas iš Zaporožės. Aš, Pavelai, aš sugalau, kai mes sėsim jau prie taip. Montažinio, tai taip. Tu tiesiog įdėsim tos tavo failus ir tu į mikrofoną gerai. Voice-overinsi tiesiog. Bet okay, tai nereiškia, okay. Kad negali dabar apie tai, kad taip. Tai primin. Tai žodžiu, vyrukas iš Zaporožės už beskrisdamas užrado aš taip vadinu lapės lizdas. Mm. Paprasčiausiai duobė apdėta visokiam šakom ir ten sėdi rusiukas. Ten sėdi rusiukas su racija, su šautuvu ir ten tiesiog vat, jo tikslas yra klausyti, stebėti, pranešti per raciją kitiem maždaug, kad o, čia kažkas įvyra veiksmas, ar ten kažkas juda, ar taip toliau. Tai maždaug tu ten prisiartini iš 100 metrų ir matai, galvytė kyšo, žiūronas ir matai toks dalykas. Tai jau anksčiau būdavo tokių variantų, kada ant drono užsidėdavo į garsiakalbį ir naktį nuskridęs paleidė Ukrainos himną ir tie silpnapročiai, galiu keiktis. Kiek silpnapročiai nėra keiksmas, taip. Okay. Išeina į lauką ar pradeda šaudyti ir tu maždaug gerai jie šaudo. Šaudyti droną ar šiaip šaudyti? Jie mano, kad jie šaudo droną. Okei, okay, bent jau bando, gerai. Taip, bet kadangi dronas yra, ten lemputės visos išjungtos, tai jie tiesiog vat, varo kažkur. Okay. Dronas bent jau 100 metrų aukštį plus minus, sėkmės pataikyti aklai, taip. Ja. Ket ir kiek kulkų tu ten šaudysi. Ne, čia nesąmonė, taip. Taip, bet jie vat, išbėga iš apkaso, pradeda šaudyti, ir tu vat, maždaug matai, kad o, vienas išbėga, kad maždaug, ne tik, kad pa žmogus, bet ir realiai tos visos bliksėjimas, nes pavyzdžiui, būna vieni išbėga, kas bukesni, būna kas protingesni, jie neišbėga iš apkaso šaudo ir tu matai apkase, vat, a, čia, okei, okay, šitoj vietoj, ir tu jau žinai, artilerijai maždaug ten nurodai poziciją ir po to pareina. Tu nurodai poziciją, ten ilguma, platuma, koordinatės tam tikros. Kiek ten metro turbūt skirtumą, ne? Iš esmės jo. Plus vis tiek paleidžia, ten suorganizuoti artileriją tam tikrose vietose yra tikrai nesudėtingas dalykas. Porą racijos žinučių, realiai 2-3 racijos žinutės, jeigu neklystu, ir vos ne tiesiog va, su markeriu va, rodai šitą vietą. Dar dėl visą piktą koordinatės nusinti, kad tam tikroji va, zonai ir pareina ten vieną.
Tada pareina viena, jie pasako, o, gerai, šalia, ten pataikė, nepataikė, taip toliau, pakoreguoja, jeigu reikia. Šiaurio pietus vakarai. Taip, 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 iki kol jau grinai į tą visą lizdą. Ir tada matai jau tam dalim. Okay. Tai teko sėdėti šalia, teko matyti, kai toks dalykas veikia. Ir... Tu pats kada nors esi ką nors panašaus daręs? Esi turbūt, bet gali neatsakyti. Gali neatsakyti, okei. Okay. Blue on blue. Kiek yra pliekiama. Ar yra, pavyzdžiui, kad saviškių dronas sutariama, nu, kaip parolis, žinai, sargybiniam, kad dronas padarys kažkokią figūrą ir kad visi saviškiai žinotų, kad čia tikrai mūsų dronas. Ir kiek yra buvę ne, ir yra nesusipratimų, kai šaudama į savo droną, pavyzdžiui. Yra tikrai buvę. Arba nesuprantama, kad rusų dronas, taip. Yra tikrai buvę, jeigu, vat, vat, pavyzdžiui, kaip pavyzdys, tarkim, tam tikram laiko tarpui yra uždraudžiama radio komunikacija. Taip. Ir atpys žmogus apkasuose sėdi ir, pavyzdžiui, tu nuskrendi per vieną pusę, o grįžti per kitą pusę. Taip. Ir tada prasideda, tai varščiausiai tokiais atvejais tu neskrendi link jų apkasų. Žinai, vat, pavyzdžiui, kad ten yra apkasas. Kad jų negazinti. Taip, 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 taip. Nes paprasčiausiai ten sėdintys žmonės kiekvieną dieną susiduria su tuo, kad kažkas atskrenda ir numeta. Ir numetimo būna įvairių. Numeta skeveldrinės, numeta ten visokios vogus, nors vogų nežinau. Kas yra vogas? Vogas tai bijau dabar sumeluoti, bet tam tikras sprogmuo, kurį numeti ir tam skeveldram žvaro ir tai iš esmės bus nuotrauka, jeigu ką, galima okay. Visą tai iliustruoti. Tai žodžiu... Jo, tai blue on blue ir reiškia, yra buvę, kad ukrainiečių dronas net pažintų saviškių ir nuskriaustų? Šito dalyko, kiek esu keliavęs, nesu sutikęs. O kad atskrenda rusų dronas ir mūsų vaikinai galvoja, kad šis saviškis, o tas yra. Ar yra kokie nors charakteringi atpažinimo momentai kažkokie, kuriuos negalima išduoti? Ir būk atsargus kalbėdamas. Paprasčiausiai savi žino, kad į čia nelenda. Okay. Jeigu lenda, tai va, nes, va, pavyzdžiui, va, iš esmės komunikacija yra tas va, lengviausias, kaip atpažinti, arba, pavyzdžiui, tiesiog, kad tu praneši, kad tu keliauji, kokiam sektoriui dirbi, ir tada, vat, pavyzdžiui, ten per racijas, ten, tarkim, būna plius, plius, ir tas pasme žmonės žino. Jeigu žmonės nežino, tada jis, ar čia tu, ne tu, aha, vadinasi, jau ne tu. Tai... Kiek rusai yra stiprus su dronais? Būtent šitokio tipo dronais, ne šachedai, yra būtent tokie, kaip taip. Kaip pavyzdys, kaip nuvariau, ne paskutinė, bet prieš paskutinę kelionę, atneša man du dronus, nukautus, pasižiūriu logus, jie aktyvuoti tą pačią dieną. Ir ta net, kaip pavyzdys, būna ten tokį, kaip čia pasakus, paminkštinimai ten įdėta tarp gimbalo ir drono, kad jis ten... Gimbalas yra tas, kuris laiko. Gimbalas tas, kuris laiko kamerą ir stabilizuoja. Jo, jo, jo. Tai būna įdedami tokie paminkštinimai, kad tiesiog transportavimo metu jie ten nesibarškintų ten ir taip toliau. Yeah. Jie net tu nesugeba nusimti. Šitokiam lygiai, ne? Čia tas pats, kaip... Čia tas pats, kas... kur mes mėgstam sprogdinti tą rapo... Panašiai. Rapo tą, reiškia, tai jie jų neišima. Panašus dalykas, tiesiog biškai kitokia medžiaga ir žodžiu, ten, kaip medžiaga šiandien, kai dėžės... Aš suprantu pati idėją, kad jie tiesiog, taip, kai tu taip. Išsipakuoji naują prietaisą, ten būna tos plasmasiukas, pavyzdžiui, laidai užvirsti, tai jie taip. Tų dalykų jie nesupranta, kad reikia net tokių dalykų nenusiema, ta prasme tiesiog gauna, aktyvuoja, viso, viskas varo. Gal čia dėl to, kad labai skuba, ne dėl to, kad duriniai? Ten laiko, ten niekas neskuba. Ten vat, vienas dalykas, vat, pavyzdžiui, kare, skubama nebent tu darai kažkokią tai operaciją, kur labai skubu viskas. Jeigu šiaip vat, fronte sėdi ir tiesiog giniesi, ten niekas niekur neskuba. Ten tiesiog, kaip pavyzdys,